Dabar kviečiu į ilgai lauktą diskusiją, ko tikimas iš skaitmeninio marketingo specialisto, darbdavio požiūris. Ir kviečiu į sceną Giedrių Juozapavičių, kuris moderuos diskusiją. Giedrius yra Lima valdybos narys ir rinkodaros guru laidos kūrėjas ir vedėjas. Taip, sveikas, Giedriau. Labas, labas, Lina. Perduodu estafetę tau ir linkiu puikios diskusijos. Ačiū tau labai. Man atrodo, čia tiesiog tiek įdomios ir išsamios informacijos buvo pateikta žmonėms, kurie anapus ekranų ir domisi skaitmeniniu marketingu, kad dabar reikia viską labai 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 gerai suvirškinti. Ir aš manau, kad šita diskusija, kurią mes dabar ateinantį gerą pusvalandį turėsim, ir padės dar iš vienos pusės išgirsti apie skaitmeninį marketingą, tai būtent išgirsti iš tos darbdavio perspektyvos. Nes mūsų diskusijos nariai tai žmonės tie, kurie samdo tuos skaitmeninio marketingo specialistus ir dabar tikiuosi galės tiesiog pasidalinti savo įžvalgomis ir savo patirtimi, ko jie tikisi, ko jie nori ir kas šiandien yra paklausiausia darbo rinkoje. Taigi, Lina, ačiū tau už šitą eterį ir aš skubu pristatyti būtent diskusijos dalyvius. Tai jums jau matyta Laura Domarkė iššokusi atgal į ekraną, kur jau realiai pristatė ir skaitmeninio marketingo kurse savo dalį. Laura yra Adramos bendrai kūrėja, strategija ir būtent žmogus, kuris nardo kiekvieną dieną skaitmeniniai rinkodarai ir tikiuosi papasakos, kokių čia ieško tų perliukų rinkoje. Taip pat kartu su mumis yra Toma Sabaliauskinė. Toma turbūt visi puikiai atsimena, tai nepraeito dar praeitų metų CMO. Toma yra iš Nord Security, marketingo vadovė. Labas, Toma. Labas visiems. Ir dar du vyrukai kartu su mumis, tai būtent Vytautas Romeika iš Kesko Senukai Digital, žmogus, kuris, turbūt mum nušvies situaciją, kaip toje elektroniniai prekyboj sekasi su skaitmeninio marketingo specialistais. Sveikas, Vytautai. Labas. Ir Linas, kuris bandė įsiveržti į Lauros pristatymą ir Laura jį tvarkingai iš futbolino, tai Linas Šiautkulis, BPN Intens vadovas, ir Lima valdybos pirmininkas. Sveiki. Sveiki gyvi visi, labai faina jūs matyti, kad ir negyvai, bet virtualiai. Ir tą mūsų diskusiją taip norėčiau paprašyti jūsų padaryti labai atvirą, nes tie, kas yra anapus ekrano, man atrodo, labiausiai ir vertins jūsų patirtis ir praktikas iš realaus gyvenimo, ne tik iš teorinės, bet kaip ir realybėj. Tai ir ją pradėti norėčiau tiesiog nuo tokio paprasto klausimo, tai ar ieško šiandien dienai savo įmonės, savo vadovaujamos įmonės skaitmeninio marketingo specialistų? Toma, gal pradėkim nuo tavęs, nes man atrodo, kad už tavo pečių didžiausias marketingistų kolektyvas, ko gero, Lietuvoje yra. Aš kaip tik užmečiau akį, kiek mes šiai dienai ieškom. Tai ieškom apie 50 specialistų, ar ne? Ir kas ten galėtų tilpti? Tai 50 rinkodaros marketingo skaitmeninių specialistų. Tai čia yra affiliate manageriai ir PPC specialistai, AdWords ir data analitikai ir dizaineriai, UX, UI ir copywriteriai. Žodžiu, daugybė telpančių specialybių. Bet kai tu kalbi apie 50 specialistų, jūs ieškot, į Lietuvos įmonę, ar tu čia kalbi, kadangi jūs dirbote ten virš 50 įmonių čia iš Lietuvos, tai čia tų žmonių reikia Lietuvos rinkoje konkrečiai? Tai kadangi mes dirbam globaliai, tai daugiau negu 35 tikrai yra ieškoma Lietuvoje. Bet gali būti ir daugiau Lietuvoje, tiesiog galima dirbti nuotoliniu būdu. Oho, Vytau, tai kaip pas jūsų situacija? Ieškome. Iš tikrųjų, mes nuolatos ieškome. Tai ieškome tokių specialistų kaip SEO, Digital, Displayaus. Ieškome žmonių, kas galėtų valdyti agentūras Baltijos šalių lygmenių, tiek Lietuvoje, Estijoje, Latvijoje. Neseniai suformavome skyrių, bet ateityje žinau, kad tikrai plėsimės. Tai yra lojalumo departamentas, kas yra tiesiogiai susijęs su tiesioginė rinkodara, e-mail marketingu. Na ir aišku, pas mūsų organizacijų nuolato žmonės kyla karjeros laiptais, atsilaisvina naujos pozicijos ir aišku, mes plečiamės. Tai tas poreikis yra pakankamai pastovus. Linai, kaip pas jūs medija planavimo versle, jūs irgi čia su tokiu užmoju kaip pas Tomą ir Vytautą?
Tai matai, mūsų užmojai susiję, Tomą ieško, tai tada mums pradėti reikia ieškoti. Jeigu Tomą neieškotų, tau irgi nereikėtų ieškoti. Jokauju, ne, šmaikštauju. Tai iš esmės, aišku, mūsų gal poreikis mažesnių skaupų ir gal skirtumas tas, kad mes gal kaip agentūra turime prabangos daugiau investuoti laiko į jų apmokymą. Gal čia net ne prabango pasiekmė turbūt, kad todėl mes pritraukinėjame daug labiau junior tipo žmonės, kuriuos po to leidžiame per skirtingus onboardingo mokymų procesus ir jau keli paaiškėja, į kurią jisai specializacija labiau eis. Aišku, tai, pavyzdžiui, data analitikai arba ten duomenų kažkokie įduomenys orientuoti žmonės jau iš karto, jie turi savo braižą ir savo kryptį, bet jeigu taip formuluojant, kaip formulavai klausimą, skaitmeninio marketingo specialistas, tai pretty much pradžiai, tai jam turi duoti apskritai ekosistemos basicus, kad jisai apskritai suprastų, jau vien Tomą, kiek išvarino, arba Vytautas, specializacijų vien digital specialisto, kad toks apibendrinimas ieškome digital marketingo speco, tai yra labai toks generalizmas didelis. Žinai, bet aš atsirimant į tavo atsakymą, iš principo ir norėjau plėto tą klausimą, nes man atrodo, kad po to skaitmeninio marketingo specialistų labai dažnai daug kas pasislėpia ir turbūt tai pasislėpia, kad iš šono žiūrint ir nedirbant konkrečiai toje ekosistemoje, kur kiekvieną dieną, kaip jūs susiduria su tais specialistais ir negali net normaliai identifikuoti, tai ko konkrečiai ieško. Tai Laura, jeigu, pavyzdžiui, paimtumėm tavo kūrybinę agentūrą, tai kokių konkrečiai žmonių tu ieškai iš to didelio skaitmeninės rinkodaros specialisto apibrėžimo? Ko mes neieškom, tai afiliai tu neieškom ir ačiū Dievui, nes jeigu jos dabar reikėtų rasti, o Dieve Toma, kokią jūs šią misiją turit, tai bet dažniau mums yra svarbu patys analitikai, tai yra tiesiai dirbantys su reklama, tai yra PPC specialistai ir ne Google Ads, tai yra socialiniai tinklai, pas mus yra svarbu būtent turinio, skaitmeninio turinio kūrėjai, ne mūsų atveju, tai yra dizaineriai, grafikos dizaineriai, video turinio kūrėjai, būtent socialiniams tinklams, jeigu mes šnekam ar ne, tai ir kas čia dar mūsų, tai be abejo, copywriteriai. Dievai, copywriteriai migruoja iš įmonės į įmonę, dažniausiai tiesiog kiekviena agentūra ir kiekviena turi gerus copywriterius laiko įsikibę dantim ir nagais. Šiaip gal apibendrinant, žinai, bendrai mes nesam tokie dideli ir tokiais kiekiais, kaip pavyzdžiui Toma, arba tai kaip tie patys senukai, kurie turi didžiulį digital visą departamentą, pas mus jų tiek daug nereikia, mes tikrai labai laikom savo žmonės įsikibę tais dantim ir nagais, kiek yra įmanoma ir irgi tikrai turim labai panašią situaciją, kaip Lina sako, mes irgi nemažai mokom nuo nulio, bet tų kompetencijų turbūt, man atrodo, ir čia nesvarbu kokioj specialybėj, bet ypatingai skaitmenoj, nesvarbu ar tu afiliatas, ar tu PPC specialistas, ar tu esi strategas, suvokti visas tas dedamasias dalis, tiek patį turinį, kurį tu išleidi, tiek tai, kad tie skaičiai reiškia, kaip su jais žaisti, kaip juos analizuoti, ar ne, kaip juos išnaudoti, tai yra pagrindinės kompetencijos, kurios mano akimis yra iš viso reikalingos, bet kuriam čia iš mūsų keturių sėdinčių, ir dėl to tas plotis digital specialisto jis ir yra didelis, nes tu negali mokėti vien, pavyzdžiui, analizuoti Google Analytics, arba ten daryti tik tai Google Ads reklamą, ar ne, ir tik tai paimti, užstatyti tik tai searchą. Ta prasme, tu turi suvokti ir koks eina turinys kartu lygiai grečiai su juo, ką daryti su konkurentais, ar ne, kurie naudojasi tais pačiais raktažodžiais, kaip apeiti gudriau ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tos kompetencijos jos ir reikalingos plačios tam, kad tu būtum tikrai geras specialistas, ar ne, o tada jau įsispecializuoti giliai į kažkurią tai vieną iš šitų šalių. Tai aš galvoju, aš paprieštaraučiau čia. Prieštarau. Jo, tai diskusija, matai, gal lūkest, tam tikrų etapų matyt, kad universalus tas digital žmogus, kuris gali dirbti su skirtingomis platformomis ir su biddable paieška ir su displėjum ar ten su Facebook'u, gal ir yra tokia realybė, ta prasme, ir tikimybė, kad atsiras, bet jeigu tu nori tą daryti kokybiškai ir tu turi pakankamai investicijų, kad galėtum tam žmogui tik tai ir duoti gilintis, tai
Dieve padėk, ta prasme, jis ar čia ten gali eiti tokiais giliais, kad tik tai tą jisai ir duok Dieve, kad išmanytų. Čia didelė problema yra užsakovų tarpe, nuo agentūrom lengviau, nes jos žino, į kur tas žmogus atėjęs, ką jis turės daryti. Tai arba ieško tų savybių, arba įgūdžių, arba juos treinina, bet problema yra, pavyzdžiui, nu, visiškai vidutinė įmonė Lietuvoje ieško digital marketingo specialisto. Ir vat lūkesčiai jos jam, tam žmogui, tai vat ir yra, kaip ir tu papasakai, kad jisai mokėtų viską padaryti. Prasme, ir Facebook'o reklamą setinti, ir Google'e setinti, ir dar straipsniukų parašyti, ir e-mailą pakurti, ir dar omnisendą susitapinti, ir dar jisai turėtų ir mokėti dar ir vis tiek ir kažką taip pat su website. Linai, iš tiesų, tu man atrodo, vėlgi, palietei tavo klausimą. Jeigu dabar aš paprašyčiau jūsų šituos skaitminės rinkodaros specialistus, tos in general, ne, visus vat, bendrai vadinamus, sudėlioti, nežinau, nu bent jau kokias, kiek 3-4 grupės mes galim stambės sudėlioti, vat, kad tie žmonės, kurie mūsų klauso, kad susivoktų, kokiose kryptyse jie gali veikti. Nes ta vat, apklausa, kurią darė Domantas šito viso webinaro pradžioje, parodė, kad realiai atėjo apie 50% žmonių, kurie arba turi labai vidutinę žinias apie skaitmeninę rinkodarą, arba norėtų jas gilinti. Tai vadinasi, kad jie tokie, na, jaučia, kad ten turėtų eiti, bet dar turbūt nėra irgi iki galo žinantis, na, kuri dabar va šitoje vietoje yra būtent jų. Tai jeigu mums reikėtų pabandyti pagrupuoti, nežinau, siūlykit, 3-4 grupės, tai kaip jūs skirstytumėt tuos visus skaitmeninės rinkodaros žmonės? Aš sakyčiau, kad galima būtų išskirti techninius darbuotojus, tada projektų vadovus, kurie turi kažkokį projektų portfelį, ane, tada yra media žmonės, kurie dirba su media, ją koordinuoja, tada yra aukštesnio lygmens žmonės, kurie dirba su agentūrom, dėlioja strategijas. Na, tai čia turbūt pagrindinės grupės, tokias įvardinčiau, galima būtų išskirti. Tai techniniai darbuotojai, Vyto, žiūrėkit, tai jeigu taip nuo pradžių, jeigu nesutinkat, jūs ginčykitės tarpusavį, tai techniniai darbuotojai, ką mes, kokias vat, būtent kompetencijas ir kokius žmonės dedam į šitą skyrių? Aš tai galvoju, kad dar paprieštaraučiau Linų prieštaravimui, kad jūs visai neprieštaraujat vienas kitam su Laura. Aš noriu. Tai kaip yra, man atrodo, kad yra taip, kad labai fainai, aš klausiau viską nuo pradžių, tai labai atrodo būtent tai, kas reikalinga plataus spektro, ar ne, ką paminėjom čia ieškom vidutiniai, tarkim, įmonė, ar ne, kad Domantas minėjo apie plotį. Ir tai yra tiesa, ir atrodo, vienas kitam neprieštarauja. Ir jeigu mums reikia mažesnė įmonė, čia žiūrint, kam reikia, ar ne, koks specialistas. Tai jeigu mums reikia mažesnė įmonė, klientų pusė, ar ne, žmogaus išmanančio marketingą, digital skaitmeninį marketingą, tai būtent tas žmogus ir turėtų turėti visokių kompetencijų, ar ne, ką kalbėjom per visą šitą valandą prieš tai, ką kalbėjo visi lektoriai ir paliesti visus dalykus. Jeigu jau kalbam apie tokią kaip mūsų įmonę, ar ne, globalę, kurioje neįmanoma jau tai vienu turėti, ar ne, nebūsi nu, visose srityse atsistojęs kaip specialistas, tuomet jau reikia tikrai klasifikuoti, ar ne, ir jau prireikia ir domenų analitikų, ir social media specialistų, ir AdWords'istų, ir SEO, ir mobilų, ir online, ir reputacijos, ir retentionų ir dizainerių ir copywriterių. Dabar, jeigu paimtumai dar copywriteris, gali būti blog copywriteris, email copywriteris, social media copywriteris, UX copywriteris, jeigu paimtumėm analitikais, gali būti tiesiog domenų analitikas dirbantis su verslo dalykais, gali būti inžinierius, gali būti data scientistas, kur modelis kuria. Tai man atrodo, kad čia jūs absoliučiai neprieštaravot vienas kitiem, čia yra iš darbdavio perspektyvos, ar ne, ko mums reikia. Ar reikia tokių stipraus PM'ų, tada jisai turi išmanyti tikrai viską, ką čia prieš tai visą valandą visi kalbėjo. Ar reikia jau specifinio specialisto ir tam žmogui, kuris nori dirbti, tai ar jam įdomi konkretis rytis, ar ne, būt kūrybininkų copywriterio, ar ne, kuris taip pat nugula į digitalą, taip pat yra matuojamas ir taip pat kuriamos reklaminės kampanijos. Tai labai čia, man atrodo, kad apskritai neprieštaraujate jūs jums kitam. Nu, aš tau paprieštarauju. Gerai. Man atrodo, kad Tomas sudėliojo viską ir jūsų tarpusavio prieštaravimą ir mano klausimą. Kad aš tiesiog pat, gal papildysiu, nu, vat, Vytautas tą vat klasifikavimą daro techniniai projektų medija žmonės, bet, nu, vat, aš taip spėčiau, kad šitas skirstimas, nu, jisai bet kuriai kompetencijai tinka, nes, nu, yra techninis žmogus, kuris žino kaip, tas projektų žino, ko iš jo reikalauti,
nu ir ten ir toliau. Bet va, dėl vidu, man skaudžiausia tema yra vidutinės įmonės. Tai vat, jeigu mes neskirsime techninių žmonių nuo projektų žmonių, vat, pagal tą klasifikaciją, tai vidutinė įmonė prašys žmogaus, kuris techniškai moka įgyvendinti vat, visas tas skirtingas kompetencijas. Kai vidutinė įmonė turėti skirtingų kompetencijų techninių žmonių absoliučiai neapsimoka. Jeigu jinai dar veikia vienoje rinkoje ir panašiai, vat, jai reikia kaip tik būtent projektų vadovo su labai universaliu suvokimu, ko reikalauti iš skirtingų techninių kompetencijų ir tada gebėti tai samdyti išorėje. Tai čia vat yra labai svarbus atskirimas techninės kompetencijos ir projektų valdymo, koordinavimo ir žinojimo, ko prašyti iš tos techninės kompetencijos. Linai, jeigu tokį žmogų, išeina, kad tos profesinės kompetencijos turėtų sėdėti agentūrose, kaip pavyzdžiui, pas tave, pas Laurą. Esač, jo. Ir tokiu būdu efektyviausias modelis yra, kad nedidelė arba vidutinė dydžio įmonė tiesiog outsourcintų tą paslaugą tam, kad ją kokybiškai ir efektyviai atliktų. Tai apsimoka, pavyzdžiui, jau kalbant apie, nu aš atsiprašau, į Nord Security atvejį, kai tu skeilini skirtingas rinkas ir tu ta varsme tampi toks didelis, kad tu gali, kad tau kiekvienoje kompetencijoje, kad tu turi turėti in-house žmonių, tu dirbi su duomenimis, kur tu turi būti jų arti ir čia tada nu, matematika verčiasi į kitą pusę, kol tau nereikia šalies penetracijos kokios nors kažkur, tada vėl reikia lokalios komandos, kuri tau su rankutėm ten pasiek. Ok, dabar Laurai duodu žodį, nes jinai vis bando įsiveršti prieš Liną, bet niekaip sudėtingai jai sekasi. Aš bijau, kad ryšys nutrūks, tai noriu viską pasakyti, sorry. Tai aš pirmą gal turbūt norėčiau pasitaisyti, ką turėjau omeny, nes Linai čia pakūrėm diskusiją, net aš net tą omeny turėjau, bet tam tikrą prasme ir sutinku, ir nesutinku, manau, ir Toma čia teisi, ir Linas yra teisus, ir Vytauto skirstimas yra teisus, priklausomai nuo to, ko kiekvienai įmonei reikia. Ką aš norėjau pasakyti, tai mano, kuo aš turbūt nuoširdžiai, ir čia yra mano asmeninės subjektyvus kaip darbdavio požiūris, ne, ir, bet ir praktikoje aš tą mačiau. Apie tai, kad kažką, ar ne, techniškai mes visi turim, yra toks senas geras labai pasakymas, ar ne, mes visi turime žinoti viską apie kažką ir kažką apie, kažką apie viską ir viską apie kažką. Tai šitoj vietoje apie specialybinį dalyką, ar ne ten, kur mes orientuojamės ir specializuojamės, tai mes turėtumėm žinoti viską ir tada turime būti tos ryties stiprus specialistai. Bet jeigu mes paimsim ir išimsim iš viso vat, digital spektro, pasiimsime žmogų, kuris moka tik tai vieną saldainį, kuris yra viso torto ir absoliučiai nesiorientuoja apie tai, kas vyksta aplinkui, man atrodo, kad tai yra prastos kompetencijos žmogus. Dėl to, kad jis negali priimti net ir savo siauroj srity labai ekspertinio sprendimo, ar ne, ir tikrai gero gilaus sprendimo, jeigu jis nesupranta konteksto. O tam kontekstui vis tiek reikia, na, bent jau orientuotis, aš nesakau, kad viską išmanyti giliai tam ir esame skirtingi sričių specialistai. Negali tai čia, tu kalbė apie bendrųjų marketingo kompetencijų būtinybę, toje vietoje ir skaitminės rinkodaros specialistui. Šitoje vietoje, tai taip, tiek bendrosios yra tiek, jeigu mes šnekam apie skaitmeną, ar ne, nu, kaip mes galim paleisti, nežinau, ten Google Ads kažkokią, tai ten kampaniją, jeigu mes visiškai nesuprantam, ką veikia socialas lygiai grečiai toje pačioje kampanijoje ir ko jiems reikia, bent jau esminių pagrindų. Tai čia yra, sakau, čia yra subjektyvu ir greičiausiai čia išsiskirs, nes čia yra požiūrių klausimas. Ne, tai, žinai, aš abejoju, ar tu gali tapti giliu specialistu net ir siauro dalyko, nesuprasdamas kontekstų. Tai čia tiesiog. Nu, parodyk man Google search'o specą, kuris nesuprastų, kas yra socialas. Nu, čia. Esu mačius tikrai ne vieną ir ne du tiesą. Gerai, brangieji. Tai dabar pabandysiu dar jis truputėlį pavesti į šoną, kadangi kalbėjom apie skaitmeninės rinkodaros specialistų, kurių jūs ieškot. Jeigu reikėtų lyginti, vėlgi, na, pagal jūsų įmonių specifiką, na, jūs turit ir tuos marketingistus, kurie yra įprasti tradicinė prasme, taip ir yra skaitmeninės rinkodaros marketingistai, kurių šiandien dienai, nu, aš suprantu, kad pas Tomą viskas aišku, čia jau klausimų nekyla, bet kurių šiandien dienai paklausa rinkoje, tiek jūsų įmonėje, tiek toje rinkoje, kur jūs veikiate, yra didesnė. Kurių specų daugiau ieško įmonės? Tyla. Ne, aš ir pats galvoju, žinai, nu, tarkim, labai sunku mums rasti SEO žmonės, įvairių lygių. Tiek vadybinio lygmens, tiek net ir techninio lygmens. Ir tai liečia ne tik tai Lietuvą, tai liečia ir Latviją, ir Estiją, visur turim tą pačią problemą.
Aplamai aš manyčiau, kad digital marketingistai įgūdę, tie, kurie gali sukonstruoti funnelį, pamatuoti gražą, planuoti, strateguoti, jie turi tokią pačią paklausą kaip ir IT-šnikai. Mes esam technologijų bendrovė, Kesko Senukai Digital. Ir mes turim tikrai didžiulį iššūkį su IT specialistais ir net nepaslaptis, kad nu, visi žino, kad IT-šnikų visur visada reikia ir kad jų trūksta. Ir ką aš pastebėjau tokią tendenciją, kad su digital marketingistais formuojasi lygiai tas pats trendas, jeigu tas žmogus turi, sakyčiau, gerą bagažą techninių ir vadybinių žinių. Tai juos sunku išsitraukti. Nu, tai aišku, kad traukiam vieni iš kitų, bet šito vietoj va SEO, performance marketingas turbūt būtų nėra vienas. Kas, ką tai čia toks iš tavo lūpų labai geras palyginimas nuskambėjo, kad kaip trūksta IT-šnikų, taip trūksta ir būtent skaitminės rinkodaros specialistų. Taip, taip, taip. Pavyzdžiui, mes irgi, žinai, dabar kūrėme tokį aparatą pakankamai didelį lojalumo ir yra tokia kryptis kaip Customer Lifecycle Management. Ne? Nu, tai mūsų šalyje aplamai labai mažai kas supranta, kas tai yra. Tai praktiškai neįmanoma. Tai prašukavom visas tris rinkas, tai labai nedaug specialistų išmano, kas tai yra. Tai, nu ką, auginamės viduje, žinai. Turime, traukime žmonės, kurie turi bent bazinės žinias. Bet tai apima visą kompleksiką ir komunikacijos, digital komunikacijos integruotumą ir auginamės viduje. Kodėl trūksta tų specialistų rinkoje? Nu, kodėl mes jų neturim tiek, kiek jums reikia, kad jūs turit vat, po 50 vietų, Tomas sako, ieško žmonių gerai, Vytautas ieško, Laura pastoviai ieško, kiek su jie bekalbinai, visą laiką klausia ar nežinai, negali ką nors rekomenduoti. Kodėl jų nėra pas mus Lietuvoje pakankamai? Tai čia taip filosofiškai žiūrint, ar ne, tai vėlgi tas žmogus turi būti gana universalus. Kas yra tas žmogus, toksai stiprus performansistas arba skaitmeninio marketingo specialistas, ar ne, tai vien tas žodis skaitmeninis, tai čia nieko naujo nepasakysiu, man marketingas lygų matematika, ar ne, tai jisai jau padeda aukti verslui, jisai atliepia tarsi verslo poreikį. Tai man atrodo universali savybė, kuri reikalinga, bet kuriam specialistui digital skaitmenis rinkodaros, ar tai būtų copywriteris ar analitikas, nu tai reikalinga toks duomenų analizės, nu, suvokimas apskritai matematikos ir duomenų valdymo, ar net, nes nesvarbu, ar mes, ir čia nekalbu apie data analitikos kažkokius, esmė, kad mes kiekvienas tai, ką darom, norim, kad neštų kažkokią vertę, turim KPI, susokio arsus, dažniausiai jie atliepia tiesiogiai verslų tikslų, nu reikia prisimti gana stiprią atsakomybę, ar ne, už verslų rezultatus. Tai absoliučiai visiems reikia gebėti iš savo darbo pamatyti skaičius ir su jais kažkiek ar ne dirbti, kur link einam. Ir čia nesvarbu, ar dizainas, kurį galima AB testuoti ir žiūrėti, ar ne, koks rezultatas gaunasi, ar kažkokie copyrightas, ar kūrybinis kažkoksai darbas, ar nežinau, PR'as ar SEO specialistai, absoliučiai visi atsiremia kažkiek į duomenis. Tai man tokia universalistinė savybė, ko reikia kiekvienam marketingo geram specui, tai vis dėlto yra gebėjimas analizuoti duomenis, kritiškai vertinti. Labai pritariu, Tomai. Nu, ir verslumas, aišku. Nes, nu, vėlgi, jeigu marketingo strategija nėra sinergizuota su verslo strategija, tai marketingas tampa kaštų centru, ne, apie ką visi ir kalba. Iš principo, tai taip, tikrai taip. Ką Laura galvoja? Aš atleisk, Linai. Tai aš paantrinsiu, Tomai, man irgi atrodo, kad yra vienas svarbiausių įgūdžių, kuris, ir aš netgi sakyčiau, va dabar, tarkim, stebint rinką, ar ne, ir ateinančius jaunus specialistus, jau tie, kas yra orientuoti jau tokie grinai PPC, tai jie tikrai labai tų skaičių nebijo, jeigu mes atšnekam, kad Tomą užsiminę, ar ne, copywriteriai, dizaineriai, kurie dar turinį tam digitalai kuria, tai, nu, dizaineriai pasakyti, tau reikia išmanyti, žinok, ir skaičius, tai, nu, juos ten nupurto 10 kartų. Kas yra įdomu, mes praktikoje kaip tik turėjom visai neseniai šitą atvejį ir mes turėjom dizaineriams, mūsų analitikė darė dizaineriams vidinius mokymus apie skaičius ir apie tai, kaip juos suprasti ir kaip analizuoti tą dizainą per būtent rezultatus. Tai jie, tiesiog, buvo labai susidomėję. Tai, bet grįžtant ir nenuklystant, tai man atrodo, specialistų trūksta dėl kelių priežasčių. Vienas tai, kad pats digital marketingas yra pakankamai jauna specialybė ir tų specialistų, bet mes turim mažą rinką,
mažai vietų, kur to mokytis, vis dar tikrai labai stipriai besivystančią e-komercijos dalį, kuri, na, tarytum tokia viena akivaizdžiausių digital marketingo, tokių akivaizdžiausių užduočių ir paprasčiausių. Paprasčiausias, atsiprašau, ne ta žodis, toli gražu, ne paprasčiausias. Tai turim mažą rinką, mažai mokymosi erdvės, mažai specialistų iš ko mokytis, mažai patirčių kol kas ir tai evoliucionuoja ir auga. O poreikis yra ženkliai didesnis ir tas poreikis ypatingai didelis atsirado nuo COVID-o pradžios, kada visiems teko, norėjo ar nenorėjo išeiti skaitmeno. Tai tada specialistų tiek mes neturėjom paruoštų, o visiems taiga reikia gyventi skaitmenoj. Tai vat. Tokią situaciją ir turi, man atrodo, viskas čia labai akivaizdu ir paprasta. Linai. Tai, nu, ta prasme, nežinau, kas geriau galėjo apibendrinti. Tai, Laura, taip, taip ir dar kartą taip. Tai čia tik belieka pasidžiaugti, kad didžioji dalis trūkumo tai yra nu mūsų eksportas, tai yra nu mūsų didžiųjų vienaragių ir startuolių sėkmė užsienio šalyse ir greitas augimas. Tai labai džiaugiuosi, kad tai vyksta iš Lietuvos rinkos. Nes tikiu, kad net jeigu dabar yra laikinas trūkumas specialistų dėl to, kad jie renkasi nu, tą greitesnį ar tą Eldorado, jie vis tiek nu, tampa specialistai ir grįžta su visai kitokia patirtimi, jeigu kažkam, pavyzdžiui, norisi nu, vat, sulėtėti. Bet žiūrėkit, bet čia jūs užkabino taip dabar na, pakankamai giliai matematika, matematinės žinios, draugavimas su skaičiais. Ir nesvarbu, kaip Laura sakė, netgi ir kūrybinėje pakraipoje tų skaitmininės rinkodaros žmonių vis tiek reikia to draugavimo ir suvokimo. Nu, Lietuvoje mes, kaip sakoma, kaip čia švelniai pasakysiu, tą matematiką nelabai kaip pavarom ir nelabai kaip ta situacija. Tai perspektyva tokia piešiasi nu, šitą industrijai pakankamai niuri, nes jeigu to tokio matematinio profilio žmonės na, tą matematiką deda į šalį, tai natūraliai tada skaitminės rinkodaros žmonių tiesiog neturėsim iš kur užsiauginti. Kaip tada su tom praktikom? Galiu nuraminti, kad tikrai tiek matematikos, kiek reikia digital marketinge, kalbant apie jos kompleksiką, tikrai nėra jinai priežastis, dėl ko neišlaiko brandos egzaminų. Tai gerai, o Linai, o kaip su patirtim? O įmanoma toje vietoje be patirties ateiti dirbti skaitmeninės rinkodaros vadybininkų, pavyzdžiui, pas tave? Nu, pas mus 100% visi, kurie dirba digitaliai, jie atėjo be patirties. Be jokios, tik tai su vienokio kitokio išsilavinimo. Per 7 metus mūsų veiklos dabar, nu, nežinau, dabar, nu, šiaip per Baltijos šalis yra, gal čia aš kalbu už Lietuvos pavyzdį, ne, 100 žmonių, tai va pas mus, sakykime, Lietuvos rinkoje 40 žmonių vienai per kitaip. Suotinu, tai ne vienas, jie visi ateina į adopso poziciją, į pačią pirminę adopso poziciją, kur susipažįsta su platformų visa ekosistema, kaip jie setinti, kokie rodikliai ir panašiai, ir po truputį jie pradeda tada matyti plačiau, daugiau ir jau tada jie gali matyti, ką prieš pastatyti, prieš ką ir kas veikia geriau. Tai žiūri visai kitas savybės tada, tu nesitiki iš jo, kad jisai nu, turės ten Google setinimo patirties ar ten dirbė su Facebook'o platformomis, tu žiūri visai nu, kitus jo parametrus. Pirmas dalykas, kaip jisai masto, o šiaip tai du svarbiausi, kokie visiškai per visus metus pasitaikė net 3 svarbiausi, tai yra self-learning capability, nes viskas yra internete, geriausios praktikos, viskas tau tiesiog tai reikia imti ir ieškoti. Tas pirmas yra, kuris labai greitai išrašomas per pokalbį, jeigu žmogus ateina, sako, svajoju būti digital specialistu, digital marketingas yra tai, kas mane įkvepia, ok, ką darėjai paskutinę savaitę šią kryptimą? Kur domėjaisi, kokiais šaltiniais, kokias išvalgos veda dabar ir kurias tu kramsnoji galvoje, ką tu mokaisi ir panašiai. Iš karto pasimato, ar tu žmogus esi tas, kuris sėki kažko, ir, nes nu, nieko daugiau tu negali padėti žmogui siekiančiam digital marketingui, kaip duoti keisus, duoti klientus, o visą kitą jisai turi pats step by step, nu ir aišku, duoti mentorystę. Tai čia vienas dalykas – self-learning, antras – smalsumas. Na ir trečias, jisai labai susijęs su ego digitale, nes nu, jaunam žmogui, ypatingai, kai šalia yra krūva keisų, kai per vieną dieną tapau dropshippingo bilionierius ir whatever, labai jiems sunku, jie labai greit atitrūksta nuo žemės, labai greitai, ir jie tampa viską žinantis, neduok dieve, kažkoks approachas paėjo,
ir čia jų yra sėkmės kalvė, nu jie tampa ta prasme dievais. Tai va to, tas humility, anksčiai, jeigu jis jo neturi, tai jam visai atsiranda labai didelis gepas nuo jo realaus performanso ir to, ką jis apie save galvoja. Jeigu jis išlieka smalsus ir leidžia savo nežinoti digitalę visą laiką, tai tada jisai nu, pasieks aukštumų beveik garantuotai. Ką apie praktikas galėtumėt kolegos paantrint? Vydau, tai pas jūs irgi galima ateiti realiai be praktikos, tik turint akademinių žinių. Taip, aišku, bazinės žinios ir bent jau suvokimas, kas tai yra, jos tikrai visą laiką yra reikalingos, nes jeigu žmogus kažko nežino, jis bent jau žino, kur ieškoti. Ne? Bet kalbant apie nulinę tą patirtį, tai taip, taip, pas mus yra turinio skyrius, tarkim, marketinge. Tai vėlgi tas entry levelis, tai prisijungia žmonės, jie gali asistuoti įvairiausiam projektų vadovam, kitiems specialistams, sukeldami turinį, susipažindinami su visų tuo procesu, pažindinami visą digital marketingo ekosistemą, pavadinkim taip, ir po to jau identifikuoti tą kryptį, kur jie norėtų gilinti žinias. Nu ir aišku, toliau jau sukasi tas ratas, kai vadovai patys augina savo specialistus, tai tikrai turim nemažai atvejų, kai atėjo žmogus visiškai be patirties, kilo karjeros laiptis ir šiuo metu, tarkim, yra projektų vadovas ar ne dar aukščiau. Bet tai klausykit, bet vat, klausant Lino, klausant Vytauto, supranti, kad realiai, na, jūs, nežinau, ar rinka jums taip paduoda, ar tiesiog, kadangi tos pasiūlos yra per mažai ir taip gaunasi, kad jūs pasiemat žmonės, į kuriuos patys investuojat ir juos auginatės. Tai vietoj, kad turėtume tada tokį specialistą, kokią reikia pagal įmonės profilį, ten, sakykime, pas Tomą, aš taip suprantu, kadangi daugiau specializacijos, nes didelė įmonė, tai tada galbūt labiau susisiaurina, pasilina, kaip suprantu, tas bendras matymas vaizdo turėtų būti ženkliai didesnis. Tai vadinasi, jūs kaip darbdaviai dar turit investuoti į to žmogaus užsiauginimą pakankamai daug ir laiko ir pinigų. Tikrai taip, aš tai manau, kad tai visiškai normalu, mes, nu, ir yra ta klasifikacija tokia junior, mid, senior, ar ne, nebereikalų, galima prie stipresnių žmonių statyti šalia jaunus, ar ne, ir nieko nepatyrusių žmonės, kaip Linas minėjo, žibančiam akim ir dirbti su jais, ir gali būti ir atvirkščiai, kad priėmė gana stiprų vadovą, bet neturi skaitmeninių žinių, tai aš niekaip nenuvertinu to bendrų marketingų, tokių visų žinių, ką mes čia kalbėjom apskritai mokslų kažkokių, nes mes esam turėję konkrečių pavyzdžių, pavyzdžiui, konkrečios šalies naujos rinkos vadovas, ar ne, stiprus kaip vadovas, išmano kultūriškai, išmano verslo pusę, bet neturi skaitmeninės rinkodaros žinių, tai mes jį taip pat siunčiam į mokymus, kad jisai įgytų tas žinias, nes dirbant ar ne komandiškai, kas mums neįmanoma be komandos ar ne vienam savo dirbti, tai greitai ar ne tie specialistai, kiti profesionalai pajaus, kad nu, jam trūksta elementarių bazinių žinių, kurias jisai turi užpildyti. Ir lygiai taip pat tada nuo tų pačių pozicijų jauniausių, galima sakyti, kur apskritai ar ne ateina neturintis patirties, bet nusimatęs sritį, kokią jis labiau nori būti, ar performancistas, ar ten labiau į brand dalį, ar rašytojas ir panašiai, ar negal jisai daug knygų priskaitęs nuostabiai rašo, bet nu nėra, kažkokios neturi patirties, gal savo blogą turi, ar ne, ir tokį žmogų galima auginti. Lygiai tas pats su visom sritim, kažkam patinka matematika, bet nedirbęs analitiko, ar ne, nu tai galima imti, pradėti naudoti tam tikrus įrankius ir šalia seniorų analitikų jau sodintis tokius žmonės. Tai mes turim ir programas vidui, kaip techrūkį, mentoryščių. Man atrodo visą laiką tampi vidui tokiu truputį mini universitetu, nes supranti, kad reikia išsiauginti, tikrai. Bet tai skamba tie, kas dabar mūsų šitą būtent diskusiją, šitą pašnekį įklausosi, tai tiesiog reikėtų fiksuotis, kad pač tuo žmonės, kuriuos dabar matote ekrane, jeigu tik tai domitės skaitmeninį rinkodarą, beldžiatės, einat ir neturėdami netgi didelių praktikų, bet šansą papulti tas junior arba tas pradinės pozicijas tikrai turit ir galit mokytis, jeigu tik patys norit. Ne? Jeigu pats nori, tai šitoj vietoj galimybė tikrai tokia pilnai turi. Ir galima net neįsidarbinant pasimatuot, būtent mūsų techrūkį programa leidžia suaplikuot, dalyvaut, 3 mėnesius padirbt, pasibandyti ir jeigu nori, jeigu tinka abiem pusėm pasilikti, jeigu netinka, ieškot kažkur naujų kelių. Tai
Nu, mokytis čia, ta prasme, ir Lima sertifikavimo kursai, kuriuos va dabar va, prieš mūsų diskusiją pristatė, tai man atrodo, čia yra jau toks, tokia bazė ir tokios žinios, kurios, na, jau čia jūs mielai primtumėt žmonės, kurie ateitų pabaigę šitos kursus, nes jau turėtų tokį bendrą backgroundą ir klasikinio marketingo, tų tokių tradicinių dalykų ir skaitmeninės rinkodaros pradmenys, gana stipriai sukaltus, man atrodo. Bet, Laura, žinai, aš dar taip galvoju, gal tu galėtum dar padėti atskleisti, kodėl tas skaitmeninės rinkodaros būtent žmogaus pozicija tokia mistifikuota yra, tokia, nu, neromantizuota šiandien dienai, nes tokia, nu, kieta yra būti skaitmeninės rinkodaros vadybininku. Ne, kieta yra dirbti agentūrui. Būti skaitmeninės rinkodaros specialistų yra gerai, kaip būti programuotoju. Labai gerai. IT, kaip Vytautas sakė, kaip būti IT žmogum, taip ir būti skaitmeninės rinkodaros specialistai yra gerai. Kaip tvarkyti kompus, irgi esi IT programuotoju yra kietai būti, nes gerai uždirbi ir kažką dirbi ir ten ofisą tavim rūpinasi. Tai man atrodo, kad labai tokia panaša šia dalykai. O į tavo klausimą atsakant, aš nežinau, žino, kiek man asmeniškai tokio gal reklama gal, bet aš žinok labai subjektyvi šito klausimu. Man atrodo, kad romantizuotas darbas yra iš esmės agentūrose ir tai yra labiau susiję su kūrybinė dalim, ne su skaitmena. Man kažkaip atrodo, pavyzdžiui, ir čia turbūt Toma geriau pasakytų, aš pavyzdžiui, kiek klausau kandidatų, kurie tarkim ateina ar ne, bet į agentūras dirbti, lygiai grečiai dažniausiai vyksta pokalbiai, jie keliauja ir į tuos mūsų trys tokius labai rimtus didelius vienaragius darbuotis, tai tie, kas eina grinai skaitmeną, tai jie ten neromantizuoja. Jie romantizuoja pačią aplinką ir tokius softinius dalykus, ką įmonė kaip kultūriškai gali duoti, ar ne visus tuos ten faino office, gražius ten bonusiukus, ten nemokamą maistą, kavą, vaisius, ten saldainius ir visą šitą. Kažkaip man, pavyzdžiui, nėra tekę girdėti, kad jie įsivaizduoja, kad ten darbas yra lengvas. Nu, maždaug, o ateisiu pas Tomą dirbti ir kaip tik garsėja, kad nu, tave iš kočios taip ir tu tikrai mokėsi taip giliai ir taip daug dalykų. Ir darysi tiek daug. Darysi tiek daug, kad tavim rūpinsis už tai, be abejo, bet nu, tu turi būti kietas ir bet kas tenais net nepraeis tos kartelės. Tai man... Bet palauk, bet Toma tik sakė, kad realiai gali ateiti visiškai be kažkokių tai ten patirčių ir pradėti visiškai nuo nulio ir svarbu, kad norą. Bet Tomas kaip darbdavės matymas, aš tai dalinuosi, tu manęs klausi kaip rinka, aš tai pavyzdžiui iš šono visiškai kitus dalykus girdėjus esu. Ir čia neblogąja prasme, čia su komplimentais, iš tai ateina labai motivuoti, tikrai motivuoti ir stiprų žmonės, kurie net jeigu yra žali, jie turi ambiciją būti kietais dienos pabaigoti, čia yra nu, geriausias žmogus, kokį tu gali pasiimti pas save dirbti, jeigu jis yra žalias. Kai jis iš tikrųjų nori, jis yra alkanas, smalsus žiniom. Tai man atrodo, kad ta romantizacija yra, nu, aš bent jau pavyzdžiui iš šono jos negirdėjus, tarkim, iš konkrečiai orientuotos į skaitmenos specialistus, į kūrybininkus, tikrai taip. Į skaitmeną, ne. Linas kažką norėjo dar pildyti? Ne, aš tiesiog gal žinai, tas, nu, vat, kad dabar bet kas imkit ir varykit, priims visus, duos išbandyti, nu, yra čia, žinai, čia tos savybės svarbiausios, kurių reikia digital specialistui, bet kaip komandos nari, kai tu įmė, nu, pirmas dalykas, nu, tu žiūri visų pirma kultūrinį atitikimą ir jo paties ambicijas ir ką jisai nori nuveikti, tai, nu, čia labai svarbi dedamoji, net svarbesnė už kompetenciją, eina pirmoji vietoj. Kultūrinis atitikmuo ir nes nu faktas, kad investicija į žmogų, kuriam skiri kaip minimum 3 mėnesius apmokymų, na, ji bet kokiu atveju yra daroma. Aišku, jinai yra abipusė, nes ir tas, kuris moko, gauna pridėtinę vertę, prasme, ne tik tai, ką jau jisai moka daryti, bet jisai gauna nu, vat, kažkokį tai acknowledgement jausmą, kad jisai vat, jo pėdomis seka štai jaunasis. Tai čia toks trumpas komentaras dar. Aš tai sutinku, kad čia ne apie romantizavimą kažkokį, o tikrai per vertybinį kampą. Kiekvienas aplikuojantis ar norintis, ieškantis ar ne, toj srity kažko turėtų pasitikrinti įmonę vertybiškai. Ir ne, mes turim savo konkrečias vertybės ir tai, ką sakė Laura, tai tikrai nėra apie nieko neveikimą, patinginiavimą, valgymą, sneksus, pamiršta čia visi gal tuos sneksus, ar ne, sėda prie skaičių ir dirba ir prie performanso, bet mes turim aiškias vertybės, ar ne, išsikėlę, tai pavyzdžiui, nu,
tie, kurie domimės ir mėgstam nuspėti ir stebim labai ateitį, ar ne, tai smalsus. Tada rezultatus, kad siekiam patys, taip pat yra viena iš mūsų vertybių tokia self-movers, kad tai reiškia, kad mes nebus visko paduota ant lėkštutės, jisai pats turės ar ne iš savęs imti ownership ir dirbti. Na ir dar komando žaidėjas ir atvira skaidri komunikacija. Jeigu kažką padarom blogo ar ne, ar sufeilinam, tai pasisakom ar ne ir tvarkom, tada padedam jau keli komandos tvarkytos dalykus, ne vienas pats savo. Tai tiesiog, jeigu tai tinka, tai tas žmogus ir aplikuoja, bet gali ir netikti, ar negal kažkas labai individualistas, o pas mus visiškai vertybė yra team playeris. Gali būtent labiau norėti ar ne kitų visai vertybių iš įmonės, tai mes drąsiai pasisakom šitas visas vertybės ir viešai, ir per darbo pokalbius, ir tiesiog tinka arba netinka. Tai čia kiekvienam iš savęs, man atrodo, vis tiek reikia klausyti, kur širdis, ar ne, ar kalbant apie programuotoją ar marketingistą, ar ne. Tai čia jau tokia profesija visiškai skirtinga gaunasi, tai man atrodo, nėra tikrai norėti rinktis, nežinau, kas renkasi profesiją tik pagal tai, kad uždirbsiu daug, tai nu vargu, ar po 10 metų paklausius, ar jisai gerai, žinai, jaučiasi happy ten per prievartą išmokęs. Tai... Dar labai vėlgi smagi užvedi dar ant vienos temos iš tiesų, o pati rinka iš tų žmonių, kuriuos atveda pas jūs, nu vis tiek, kad ir sakot, kad vakansijų yra daug, bet vis tiek tų žmonių atsirinkat. Tai kokius specialistus geriausiai paruošia arba kokias kompetencijas atsineša žmonės stipriausiai išvystytas vat, iš tų jūsų kandidatų, kuriuos priemat į darbą? Gerai, čia klausimas, man galvoju, pakartų klausimą. Turit žmonių, kuriuos paruošiam labiau. Mes ką paruošiam? Ne. Aš ne jūs. Jūs, kad jau mokot, paruošiat, ko reikia, aš jau supratau, manau, ir klausytojai mūsų suprato. Mm-hmm. Bet tie kandidatai, kurie ateina iš rinkos, pas jūs kandidatuoja ir jūs juos atsirinkat. Vertybiškai tiko, tam tikrų žinių turi. Su kokiom stipriausiai paruoštom kompetencijom pas jūs ateina žmonės? Vat įdomu, ar Lietuvoje mes galim išskirti, kad, pavyzdžiui, va, ten tie ateina duomenų analizės, pavyzdžiui, žmonės stipriausiai. Vat ar jūs kažką galėtumėt išskirti, kurie yra tokie, nu, vat, tikrai čia klausimų nekyla? Žinai, labai sunku tai būtų apibrėžti ir kažką labai konkretaus iškelt. Mums vienu metu, pavyzdžiui, sekėsi labai Lietuvoje rašytojus, ar ne, susirast, bet turbūt tam tikrą limitą pasiekėm ir vėl ar ne jauti trūkumą. Sekėsi ir tuos data analitikus susirast ir performancistus. Tai kai yra 19 skyrių, tai gana sunku būtų atsakyti taip visiškai, kad jau kažkokio tai niekada netrūksta, ar ne, nu, apskritai. Tikrai čia tokiu, sakyčiau, kad būčiau neteisi, jeigu labai labai į kažką konkrečiai pabelsčiau, kad bet tiesiog netgi jautėsi kartais sezonais, etapais. Tikrai labai atsimenu, kai tik reikėdavo rašytojų, mes jau susirasdavom. Dabar jau sekasi ir su tuo, ar ne, sunkiau. O atrodi tokia galbūt neužpildyta, gal ne tiek daug reikėdavo kitose įmonėse, ar ne, šitos dalies. Arba yra kažko, ko apskritai nebuvo Lietuvoje, kaip web reputation manageriai. Mes juos ar ne nukopijavom nuo kitų didžiųjų verslų ir tiesiog apskritai apsibrėžiam patys, kas tai yra ir ką jie veikia, kaip jie tą reputaciją saugo, ar ne, produktų ir panašiai. Ir mes auginom visiškai šitą Lietuvoje apskritai nebuvo tokios. Tai kartais tai tikrai susiduriam su tuo, kad reikia augintis, nes to neturim. Kaip ir Vytautas minėjo pradžioj. Ok. Linai, štai tau... Paminėčiau influenceriai, ar ne, affiliate manageriai. Irgi daugumą, ar ne, ruošiam patys, nes, nu, tiesiog jų taip iš savaime nėra rinkoje. Čia, ko gero, dar irgi, vat, labai toks geras kampas, tai pati rinka ir aukštesnėse, ne, mokyklos, kolegijos, kurios ruošia tuos žmonės ir tam tikras kompetencijas ir verslo bendradarbiavimas su tuo, vėlgi, paklausos pasiūlos principas, ką turėtų ruošti ir kokius specialistus, ko labiausiai reikia verslam, čia tam žina problema. Tai kad, manau, ateity prieisim prie to, va, ir dabar ar ne tai vyksta iš įmos pusės.
Žinot, noriu dar šokti į vieną klausimą. Čia Laura taip irgi labai fainiai apie jį užsiminė, bet klausimą tai Linui norėčiau duoti. Linai, tai kiek kainuoja pasisamdyti šiandien dienai, na, tą tokį, nežinau, galim pradėti nuo to jauniausio skaitminės rinkodaros vadybininko, ar nežinau, ar vidutinės grandies, kad žmonės vėlgi suprastų, kokie yra algų rėžiai šitoje vietoje. Ne tik Lino, čia visiems jums klausimas. Aš tiesiog nuo Lino pradėjau, kad pasakyti... įves turbūt visus į tą temą geriausiai. 50% pigiau negu jis kainos po pusmečio. O. O po pusmečio jis kiek gali įmonėj kainuoti, jeigu samdysi tokį jau visą. Ką tik atsakiau. Matai, atlygio rėžį labai priklauso nuo, nu žinai, šiaip specialisto rėžis diapazonė, nu, tai turbūt, kad čia, žinai, labai priklauso nuo to, pas mus nėra jie kažkur ten labai labai įslaptinti, tai nu, rėžis būna nuo vieno, jeigu taip startas ar ne, žmogaus, tai gali būti ir iki 1000, bet po to viskas jau sukasi apie 1-1.5 tame diapazone, jeigu kalbam apie junioro tipo poziciją. Bet labai, nu, vėlgi, skiriasi ir pozicija, kurioje ką jisai daro, adopsas, kokia sistema ir panašiai, kokia yra toje vietoje konkurencija ir panašiai. Tai, nu, labai sunku tiksliai atsakyti, už kiek kokio digitalisto tau reikia. Labai, labai, nu, čia žinai, kurios kategorijos. Idėjas on-site, off-site, ar tau reikia data analitiko, kur jie apskaityti dar yra sudėtingiau realiai, nes jo produktas yra, nu, ta prasme, protas. Proto išvalgos, kurias tu pritaikysi arba ne, iš tiesų ar ne. Tai nežinau, atsakiau ar ne? Kaip? Manau, kad atsakai, nežinau, ką kolegos norėtų papildyti. Ar norėtų pildyti šitoj temai, ką nors? Čia toks viešas dalykas, ką čia pildyti galima, tikrai pasižiūrėti tuos rėžius. O vat dar vėlgi įdomu modeliai, kadangi vis tiek prisėmat žmonės, na, kuriuos pasiruošėt ir ruošia tokius, kokius jums reikia. Jeigu reikėtų tokia labai grubę proporciją išvesti, tai šitų žmonių, ko gero, didžioji dauguma ateina dirbti, negu kad jie jau vidutinės arba labai aukštos kvalifikacijos, tai nežinau, skyrių vadovai ar atskiri projektų vadovai, kurie užstoja ir veda. Yra. Čia santykis tas yra, nu, kaip sakoma, 90-10, ar jis kažkaip kitaip, ar vis dėlto įmonėse yra ir gana dažna praktika, kai headhuntinat arba persamdot arba prisiviliojat labai stiprius specialistus į tam tikras pozicijas. Seniorus dažniausiai huntinam patys. Jo, nes tai yra, žinai, pakankamai gilios tos kompetencijos, tai dažniausiai huntinam patys, ne agentūros, o patys turim nemažą irgi HR aparatą, tai stengiamės išsitraukti iš kitų įmonių. Tai tam labai daug dėmesio skiriame, o sakyčiau, teisingai paminėjai, jeigu entry levelis, tai jau patys, žinok, aplikuoja ir patys nori prisijungti prie organizacijos. Vytautai, kodėl pasakėjai, kad ne huntinimo agentūros, ta prasme, personalo paieškos agentūros neturi kompetencijų ar neturi tam tikrų bazių, jos negeba atrinkti šitų žmonių, ar tiesiog nesupranta pačios šitos specialybės tų visų vat niuansų, ko reikia? Aš sakyčiau, specifikos negali įvertinti, žinai, nes nu, headhunting agentūros, personalo samdos agentūros, jos vertina bazinės kompetencijos. Ne? Nu, tai gali būti vadybiniai kažkokie dalykai, planavimo įgūdžiai, kultūriniai ir panašiai. Nu, tai jie tau nupiešia profilį kliento, bet pačelendžinti ir suprasti, kiek giliai specialistas supranta, tai jau, nu, vis tiek jos negali, nebent samdosi iš išorės kažkokį tai konsultantą. Ką galėtų papildyti kiti, kaip jums sekasi? Aš tai, mano patirtis, bet čia aš ginkė nenoriu mesti kažkokio šešėlio ant HR-o agentūrų, net būtinai tas headhuntinimas turi tokį kažkokį labai poskonį, kad kažkur tu medžioji galvą. Tai tiesiog mano patirtis yra, nu, vat, tam tikroji vertikaliai, kaip ir besiskelbiančios tokios agentūros veikla, tai jinai baigėsi tuo, kad net ne tai, kad į bazinės kompetencijas nesigilina, o net į pareigą žmogaus nesigilina. Vat šiandien, kaip tik vykstant, kalbėjau su savo kolega, tai jisai nu, per N metų nu, daug yra gavęs per LinkedIn'ą kreipimusi iš headhunterių. Sako, pirmą kartą gyvenime, vat prieš 2 savaites, į mane pasikreipiantis headhunteris pasiūlė arba pinčino į poziciją, kurie atitinka mano pareigas. Iki to laiko, nu, jos būdavo visiškai underrated, tau pasiūlo, nu, tu esi ten digital
strategistas tau siūlo nueiti vat, į visiškai adopso poziciją, nes nu digital, nu nesgi tai gal susikalbėsi ten. Ir va šitoj vietoj, tai čia vienas dalykas, antras dalykas, tavęsgi klausia, tai kiek norėtų mokėti digitalistui, nu tai tu nurodai rėžį. Tai jie pasiima viršutinį rėžį ir eina pas tą kandidatą, kuris net neplanavo keisti vietos, nes jie, nu, jeigu jiem gerai, jie ir nekeičia, jie iš karto jiems siūlo didžiausią rėžį ir sako, žiūrėk, ar svarstytum. Nu ir tada taip žmogų išklibina jis, ir tada jisai pradeda šokliuoti. Tai mes šitos praktikos atsisakėm, ačiū Dievui, jeigu prieitų reikalai prie senior, pavyzdžiui, žmonių, nu, tai ir netektumėm, tai turbūt, kad kelias būtų tas, kaip įvardino Vytautas, bet iki šiol tėtitių seniorai yra su mumis ir mums netenka periminėti, headhuntinti iš kitų agentūrų. Tai čia gal sėkmės dalykas ir aš tuo labai labai džiaugiuosi. Tėtitių. Laura, kaip tu ieškai žmonių? Aš man labai headhuntinimas iš savęs, jisai labai tokia, nu, grei area, iš principo yra, kaip ir supranti, kodėl, ir kartais esi tokioj padėti, kur o kas daugiau belieka, bet mes daugiau ir dažniau, taip, mes tikrai ieškom per rekomendacijas, dėl to tai iš mes vis girdėjo klausimų apie rekomendacijas, bet dažniau, man atrodo, kad ateina motivuotas daugiau darbuotojas, tas, kuris, na, iš tikrųjų domisi tavo veiklą, nori ateiti pas tave dėl vienos ar kitos priežasties. Gal čia turbūt privilegija mūsų atveju, kadangi mes nesam labai didelė agentūra ir ten mums nereikia, žinai, mes nesisamdam per metus 10, 15, 20 darbuotojų, tų darbuotojų susirasti būtent tų, kurie nori ateiti pas mus. Tikrai juniorus surasti sutinku su tuo yra ženkliai lengviau, seniorus, patyrusius žmonės tikrai yra surasti sudėtingiau, bet na, tai čia atsiriamai labai daug, ne vieną atlyginimą, bet seniorai prastai patyrę žmonės, jie renkasi jau tikrai ir darbovietę, kur jie eina, jie renkasi savo laisvių kažkokią, tai savo laisvių paketą, kažkokius bonusinius dalykus, ar ne, jiems dažnai yra svarbu ateiti ir rasti kažkokią tai jau struktūrą, kuri jiems tiktų, kultūrinius dalykus. Tai mes kol kas, aš kaip tik pat dabar neseniai projektų vadovą baigiau, ieškojau bent jau mid-levelio atranką, tai vasara vat, buvo labai įdomus dalykas. Vasara labai mažai CV buvo. Rugsėjo mėnesį. Atostogavo. Atostogavo, nieks nenorėjo vasarą dirbti, galvoja velnės, tą darbo biržą moka pakankamai, pačilinkim ir tada jau nuo rudens. O rudenį dabar nebuvo jokių problemų ir tikrai rinkausi, nu, širdžiai rinkausi iš stiprių kandidatų, kurį po visų pokalbių ir užduočių, nu, bet kurį rekomenduočiau net ir kitiems kolegoms. Tai tas yra labai labai fainai. Bet man atrodo, kad tiesiog ateinantis turbūt žmogus pats į tavo įmonę, jisai turi didesnę motivaciją būti, negu voktas iš kitos įmonės, kurie leitų pataikai kažkokiu tai momentu blogu tai organizacijai, ant žmogaus, tu ateik pas mane dabar, nes vat, aš tau duosiu daugiau, ar aš čia esu ten geresnis, ar ten headhunteriai tada pradeš, o kas tau nepatinka tavo darbe dabartiniam, ar ne, pažiūrėk, pas mane bus geriau. Kažkai, jinai neskani iš savęs praktika. Suprantu, kodėl to reikia, tikrai irgi esu tame dalyvavus kelis kartus savo gyvenime ir darbdavio karjeroje, bet nu neskanu. Tikrai neskanu. Nefaini. Nu, ne visada. Aš asmeniškai pats. Vytautas, aš neteisiu. Jo, nes aš tikrai esu susidūręs su tokia praktika, žinai, kai teko ištraukti, nu, net ne vieną, kokius 3-4 žmonės iš tam tikrų įmonių. Ir priežastis buvo tokios, kad tie žmonės nebeaugo. Viskas. Nu, nebeturėjo erdvės kur aukti. Nebeturėjo erdvės savirealizacijai. Tai atsiradome laiku ir vietoje, prisitraukėme ir dabar tie žmonės labai patenkinti. Bet organizacija tiesiog nesuteikia tų galimybių augimui. Taip, čia nu, tai va, jeigu tokia. Tai mes esam va tie, iš mūsų headhuntina. Mes headhuntinom retai iš mūsų headhuntina tokia, kur sako, pas mus yra daugiau galimybių. Pas mus pažiūrėkit, kiek dar yra papildomų lėjerių. Aš ta prasme suprantu, kad jeigu mes turėtumėm šnekėtis dar valandą laiko, tai mes galėtumėm tikrai dar toliau šnekėtis ir klausimas, ar per tą ateinančią valandą spėtumėm, bet kadangi laikas jau ištiksėjo, tai aš turiu jums paskutinį klausimą, kurį norėčiau, kad kiekvienas atsakytumėt ir čia galbūt daugiau netgi jūsų atsakymas turbūt bus aktualus mūsų klausytojams, tiem žmonėm, kurie domisi skaitmeninę rinkodarą,
galbūt planuoja mokymus, norės ar Limoje praeiti kursą, ar sugalvos patys, kaip rekomendavot, iš tiesų domėtis internete, tikrai programų yra daug, medžiagos yra daug. Tai būtų labai įdomu, kad jūs kokį išrinktumėt savo top trejetuką ir būtent, na, nukreiptumėt to žmonės, patardami jiems, kokias esminės kompetencijas, jeigu jie nori būti skaitmeninės rinkodaros specialistais, vis dėlto jie pirmiausiai šiandien dienai ugdytų, pirmiausiai lavintų tam, kad galėtų ateiti pas jūs, galėtų aplikuoti jūsų įmonės ir tas pozicijas darbui gautų. Kas norėtų pradėti? Linas, jau matau, ranką kelia, tai... Tai jeigu taip neinant į tas asmeninės savybės, kurias minėjau, ar ne, ten smalsumas... Jo, susikoncentruokime į tą skaitmeninę rinkodarą mes dabar jau. Jo, tai iš esmės, kas yra žemiausiai kabantis vaisiai, ar ne, kas yra daugiausiai prikūręs edukacinio turinio, video ir visų kitų formatų, nu, tai yra Google'as ir Facebook'as, šios dvi religijos, kalvės ir panašiai, tai tapti mokamos nu, aukcijoninės medijos paid media specialistu, tai vat yra kryptis, vat paid media, paid biddable media, ten iš esmės neišvengiamai pereis ir funnelių bildinimą, ir auditorijų segmentavimus, kūrimus ir panašiai, visa tai bus labai susiaurintam kokoniškam vaizde, nes nu, yra vienos platformos kažkokios ribose, bet iš principo visa logika ir visi rodikliai ir metrikos, kuriomis valgoma ši medija, taps pažįstamos. Ir nuo čia atsispiriant, tu gali tada labai, labai, bet viskas yra po ranka. Ir ta prasme, man taip gaila žmonių, kurie eina visiškai žali, bet net nepadarė savo darbų. Tai mes turime net paruošę paketą, vat, nuorodų starters pack, jeigu žmogui nepaėjo ir jisai, nu, vat, neblizgėjo tose savarankiškumo savybės, sakom, žiūrėk, vat, yra tau nuorodų rinkinys, ką turi, nuo ko atsispirti. Ir ten yra step by step, kaip kur žingsniuoti ir ką paaiškinti. Tai Linai, ačiū. Tavo patarimas būtų ačiū. Fokusas į paid media, būti paid media specialistu. Super. Kas ačiū. Norėtų pratesti? Aš pridėčiau turbūt, nu čia gal iš vadybinės perspektyvos žvelgiant, tai vėlgi, kas yra funnelio konstravimas? Ne? Nu, nes nu, turbūt kiekvienam digitalistui svarbu suvokti, kaip ateina klientas, kaip jį prisitraukti. Tai visos tos stadijos kaip žinomumas, sudominimas, užnorinimas, konversija, kaip atrodo tas piltuvas. Tai iš principo tas funnelis jis apima viską, ir searchą, ir peidą, organiką, PR-o kažkiek, tai nu, čia labai daug dedamųjų. Tai turbūt čia, sakyčiau, esminė ir pagrindinė būtų iš mano perspektyvos. Yra, aišku, e-komercijos žinios, tai kaip performina appsas, kaip performina svetainė, bouncei, page'ai, visas performances. Tai čia turbūt būtų kertiniai momentai, ką reikėtų žinoti. Ačiū, Vytautai. Aš sakyčiau, lieku prie to savo duomenų analizės, ar ne, bet ką tai reiškia, kad gebėt skaityti duomenis, gebėt keisti kažką išanalizavus, o pačią specifikaciją, tai rinktis tiesiog ten, kur širdis, ta prasme, apskritai tokius overall kursus pasižiūrėjus, ar ne, kas labiau kiekvienam mums veža gyvenime, ar į brandą orientuotis, ar į performance marketing, ar į PPC. Jeigu žiūrėt, kas perspektyvų, taip, tai tie patys paidas, data, affiliatai. Dėkui, Toma. Na ir Laura, tavo paskutinis akcentas. Dėkui. Aš neturiu jau čia ką iš akcentų, viską jie čia sudėjo. Klausykit šitų trijų super stiprių specų, kurie ruošia žmonės. Ir aš truputėlį pasuksiu ir dar, nu, šiek tiek reklamas dar į pabaigą. Tai labai kviečiu, jeigu dar ieškot savo kelio, tai tikrai atkeliaukit į digital kursus ir tikrai po jų, tai tikrai galėsit pas bet kurį ateiti, bent jau į entrance poziciją, tai garantuotai. Gal ir kur nors netgi daugiau paims, nes tikrai nėra tie darbdaviai, kurie vien žalius ima žmonės. Ir man atrodo, kad viena, jie šnekėjo tokias apie hardinės kryptis, aš sutinku 100% su Tomais, turi rinktis ten, kur širdis ir ten, kur atrodo įdomiausia. Ir prie visų tų techninių dalykų ir krypčių, apie ką minėjo jie visi trys, vienas, man atrodo, svarbiausių būtent skaitmeninio marketingo savybių ir dalykų, kuriuos turėtume turėti, tai yra alkanumą žiniom, nes jos keičiasi nuolatos. Skaitmeninis marketingas yra toks dinamiškas
vieną dieną, vienas, kitą dieną, kitą naujieną, trečią dieną jau viskas ten persikeitė ir vėl reikia tvarkytis iš naujo ir perdėlioti tai, ką jau buvo susistrategavę. Tai nuo širdaus giluminio tokio smalsumo ir alkanumo besikeičiančiai dinamikai. Tai vat, prie viso to, ką įvardina Linas, Vytautas ir Toma, tada turėsit puikiausią rinkinį. Jo, čia žinokit, iš tikrųjų toks kokteiliukas gavosi labai geras. Paid media, tada funnelio suvokimas ir supratimas, data analizė, darbukas su duomenimis ir dar ant viršaus, kaip sakoma, alkanumas viskam kitam. Aš tiesiog dar užpilčiau tokio kokteiliuko arba dar atskaidimo, kad šalia to skaitmeninio marketingo nepamirštumėt bent jau bazinių rinkodaro žinių, kad matytumėt visada, ką ir minėjo mūsų panelės pašnekovai, kad matytumėt bendrą vaizdą, galėtumėt daiktus sujungti, kad galėtumėt suvokti, kas iš ko gimsta ir kas kam gali padėti. Taigi, mėlyjeji dalyviai šio webinaro, mėlyjeji diskusijos pašnekovai, Toma, Laura, Linai, Vytautai, ačiū Jums labai, kad dalinotės, ačiū, kad ieškote tų skaitminio marketingo žmonių ir aš tikiuosi, kad Jūs jų kuo toliau, tuo daugiau rasit ir Lima šitoj vietoj bus tas pagalbininkas, na, kuris padės kelt kvalifikaciją ir ruošti tuos žmonės ir paleidinėti rinką. Na, o tiems visiems, kas mus žiūrėjo, tiesiog noriu priminti, kad rytoj pas Jūs atkeliau žinutę, apie ką kalbėjo Lina, pristatydama būtent šių metų skaitmeninio marketingo programą su daugiau informacijos, su nuorodomis, galėsit pasiskaityti, galėsit užsirašyti, galėsit gauti privačią konsultaciją. Na ir aš tikiuosi, kad galėsite lygiai taip pat mielai startuoti į naują mokslo metų pradžią, ir savo kvalifikaciją, savo žinias iš tiesų pagilinti kartu su Lima. Tai ačiū visiems dalyviams, ačiū, kad mūsų žiūrėjote ir nepamirškit, Lima tai žmonės, žinios ir patirtys. Iki kitų susitikimų. Sėkmės visiems. Ačiū. Esa.